Išrinkome kartu. Kalnapilis nealkoholinis skaniausias. Kai geriate kavą, lieka kalnai tirščių. Jie keliauja į biojėgainę. Čia paverčiami energija, kuri šiemet apšviečia Vilniaus katedros aikštės eglę. Paulik, apšvieskime kalėdas. Ką tai sveiki, visi susirinkę šį nuostabų laiką prie žydrųjų ir ne visai žydrųjų ekranų. Čia ansamblis Mantas ir čia mano draugai. Čia Tomas, Domas, Faustas, mano vardas Algis ir ansamblis Mantas šį pusvalandį su jumis. Labai smagu, kad pasijungėte, tai reiškia, kad arba neturite ką veikti greičiausiai, arba šiaip mėgstate mano muziką. Tai labai džiaugiuosi ir mes paruošėm šiandien kelias daineles, kažkur apie 25-26, pažiūrėsim pagal nuotaiką. Tai jeigu turėsite kantrybės ir laiko, tai prisijunkite, reikės daug šokti, plokti, ploti, šypsotis ir vaidinti, kad labai patinka, nors ir nepatinka. Ok? Veidai iš molio ir iš gipso, veidai iš veidrodžių tiesos, veidai, kurie iš balė kybo, iš meilės mėnesio šviesos, veidai iš ledo padaryti, šiaurinio ūko sklidini, veidai nuo stogo nusiritę ir susižeidę grindinį. Tai mano veidai. Aš aukso rėmus jiems žadėjau. Aukštų galerijų tyloj. Tačiau jie nieko nenorėjo. Mano dingstantys veidai. Tai mano dingstantys veidai. Turiu, turiu, turiu. Turiu, turiu, turiu. Turiu, turiu, veidai iš marmuro ir vario, iš skausmo perkreipto akmens. Akis ir lūpas atidarę, aš noriu šitaip laikyvens. Tyla suskambo nykiai kraupiai, aš prisislinkęs arčiau. Jiems šlošiu prakaitą ir kraują, o ašarų nepamačiau. Tai mano veidai. Aš aukso rėmus jiems žadėjau. Bet jie tylėjo, nepaprasti, nepaprasti, neprarasti. Žausiu rėmus jiems žadėjau. Aukštų galerijų nenorėjo.
Turėtų taip būt, bet nėra. Bet bus. Pasiplokim savo. Buvo labai fain, ką? Man labai patiko. Ar tu matei, kaip šoka jį? Vienu viena, kai nieko nebelieka. Vienintelė toj salėje ji šoka užmerktom akim lyg ryto tiek ašarų vaikystės pasakų mažos princesės nuostabių suknelių aš negaliu tiek žodžių nerandu ką jaučia ji suprasti nieks negali duok man jėgų nėr žodžių kitų nes kai šoki tu išlieku ramus juokiuosi išorę kad nustotų peršėt vidus Matei, kaip eina jį, lyg nieko met nebūtų lietus žemės. Ir paslaptis, veidė jos atspindys. Ir tyliai užmerktom akim maldauju. Tik nesusto, širdies man dovano. Žyčio gabalėlio man pakanka, nors ne visi supras, arčiau, kad būčiau aš. Aš šoksiu, nors nei karto nebandžiau to. Duok man jėgų ir žodžių. Stodų per šit vidus Duok man jėgų, duok man jėgų Nėr žodžių kitų Nes kai šoki tu išlieku ramus Jokiuosi išorę, kad tu stodų per šit vidus kad nustotų per šią vidus. Buvo labai gražu, dabar labai buvo gražu. Išlipęs iš jūros jodos, kaip niekad gyvas, be baimės jaučiu smėlio skonis, kaip cukraus saldaus. Seksualumo ir
gėdos purvai nenusiplauna, nuo odos lengvai jūros žolės vis traukia giliai. Sluoksniuotas veidas, kasdienis tas pats makijažas, kitaip perpieštas išsilieja nuo sūraus vandens. Ieškojau rūmų gintarinėm kėdėm, švelnaus kaip ruonio, meilužio akim klausiau tyliai, kam visa tai. Jau nebijau nakties, nes kam prie dugno prisiliest, verčiau dangų ieško žvaigždės. Ir nebijau tamsos, todėl tikriausiai taip juokiuos, išdūręs mirtį aš jaučiuos, jaučiuos. Išdūriau mirtį, aš ją apgavau ir nebebus jį, taip ar tik vyšiau netrukdys man svajo dangaus. Renkuos gyventi, tikiu aš savi, aš noriu meilės, tik nesu tavim, o su jūra mylėtis naktį. Jau nebijau nes kam prie dugno prisilies, verčiau dangui ieško žvaigždės. Ir nebijau tamsos, todėl tikriausiai taip juokiuos, išdūręs mirtį jaučiuos. Šitas fainai. Ačiū, buvo labai garbė. Faustai. Wow, nu tu tikrai čia taip ta solnika, taip gražiai. Na tai vagi, va taip ir einam toliau per gyvenimą, per šiandien dieną. Ir nežinau, kaip jūs ten namuose,
ar kažkur automobiliuose galbūt, sodybose, bet man iš tikrųjų patinka šitas žanras. Aš visada savo koncertuose stengiuosi padaryti, kad visiems būtų saugu ir kad visi jaustumės saugiai. Saugiai turiu omeny tą, kad namai yra ta vieta, kuri asociuojasi su saugumu kažkaip. Ir kai yra didžiulė, pavyzdžiui, scena, esame kažkaip vienas nuo kito daug toliau. Tiek va mes vienas nuo kito toliau su muzikantais, tiek žiūrovai, jūs. O čia toks geras, na, toks kalėdinis baliukas. Nu, su foteliai, su visko ir duoda tokio jaukumo, varbatėlė kažkokia. Ir Tomukai pagroka, nors gal išle, pavyzdžiui. Tai aš gerdamas arbatą, jūs galite irgi pasidaryti arbatos, aš labai daug pezu čia, na, išneku, tai jūs dar spėsite nueiti į tualetą, sugrįžti atgal, įsipilti taurę kavos, pavyzdžiui. Ja. Ar arbatos. Daina, kuri irgi yra albume Veidai. Aš jį vis kartoju. Taip, čia yra reklama, čia labai žiauris geras albumas iš tikrųjų. Tai geriausia, kai esu sukūręs iki šiol. Jau galima ramiai stebėti seną skėtį vėjo genamą. Ir suprantu, kad nebeliko neįmanoma. Šypsais, o lyja lietus. Jei galima, jau nebeskirsiu tau trumpučių pasimatymų. Šiandien kviečiu tave ne šokiui, o gyvenimui. Tyli, o verkia dangus. Lašai jau kalba už tave, todėl gali neatsakyt. Viena klaidžiam pasaulyje prabėga mano dienos baltoje migloje. Tačiau ar jūtyje, ar nojaus laive, visur aš vėl surasiu tave. Aš vėl mylėsiu tave. Norėčiau likti su tavim visą gyvenimą. Po kiaurų dangumi, kai slėptis neįmanoma. Tyli, o griaužia dangus. Lašai jau kalba už tave. Visur aš vėl surasiu tave. Aš
mylėsiu tave. Jo. Tai ačiū dar sveiki už akordus. Aš pabandysiu pasakyti, kad aš labai labai dabar, vat, kiekvienam noriu pasakyti, kad jūs man labai labai svarbus esate. Čia tik tais mano asmeninis troškimas jums tą pasakyti. Ir labai labai noriu pasakyti, kad nepaisant to, kad nežinau, kada jūs pamatysiu gyvai, aš jūs, apie jūs galvoju kiekvieną dieną. Ir, ir jūs esate mano gyvenimo dalis neatsiejama, kaip ir mano šeima, taip ir mano darbas, kurį aš jį dirbu. Jis neatsiejamas nuo žmonių, kurie mane supa, neatsiejamas nuo Tomo, nuo Domo, nuo Fausto. Ir šias kalėdas, ir šias šventes aš bent jau maldoju mintise arba kaip šiandien pavyko mums susitikti, aš esu su jumis. Ir tai yra svarbiausia. Man labai linkiu gražių švenčių visiems ir nepraskime vilties, nes kalėdos jau įvyko, jau Kristus atėjo. Ir tai yra didžiulis džiaugsmas. Atsineškite viską į savo šeimas, į savo būtį. Ir padainuosiu pačią naujausią dainą, atsisveikinant. Jis vadinasi paskutinis megztinis. Jis yra apie tai, kad atiduodu jums savo paskutinius rūbus, paskutinį savo megztinį, kad nešaltumėt šitoje, šitoje tamselėje, kuris šiuo metu yra. Ir sušilkite. Atiduodu paskutinį mėgstinį. Woohoo! Tu pradėsi. Pam, pam, pam. Tomukai. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Pa, pam. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Pa, pam. Oi, atsiprašau. Arbatėlė. Paskutinis megztinis šiandien dovanojamas jums ten anapus ekranų. Tu žiūri į mane, mes abu lyg sapne, fejerverkai už lango. Į skirtingas pusės mus gyvenimas ves, nepamiršk akvalango. Su kasporos aplink blis gučius dalink į apsvaigusius delnus. Šią naktį viską pamiršk, o rytoj prisimink, kad važiuojam į kalnus. Paskutinės minutės tiksi naują pradžią su mumis, kas dar gyvas atšves ir tegu bus paskutinis tau mėgstinis čia nakt nuo manęs. Nuo mane. Kils nuo stalo draugai, pasilgom labai Malajų kalno. Šventai neužsibūk, nes nespėsi užsukt, pasiimt akvalango. Paskutinės minutės tiksi naują pradžią su mumis, kas dar gyvas atšves ir tegu bus paskutinis tau mėgstinis čia nakt nuo manęs. Oh, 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 oh
paskutinis, paskutinis lėkstinis tau nuo manęs, nuo manęs. Nauja pradžia su mis, jos dar gyvas atšves, tegu bus paskutinis tau lėkstinis čia man, nuo manęs. Ir dabar įeina kalėdų senis ir visiems padovanoja savo kailinius. Ach, viskas, buškis, bulkutė ir ilgų gyvenimo metų. Mua, čia ansamblis Mantas, Faustas, Domas, Tomas ir Mantas. Gerų jums švenčių ir artėjančių naujųjų metų. Susitikime kitais metais. Iki. Kai geriate kavą, lieka kalnai tirščių. Jie keliauja į biojėgainę. Čia paverčiami energija, kuri šiemet apšviečia Vilniaus katedros aikštės eglę. Paulik, apšvieskime kalėdas. Išrinkome kartu. Kalnapilis nealkoholinis skaniausias.